Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai. Jūs matote vyriausią Lietuvos komisiją, kurios narius ir noriu pristatyti. Birutė, Rita, Dovydas ir aš, Aidas. Kaip jūs gyvenate? Ar jūsų neapsnigo šiandien? Dabar žiūriu pro langą, beveik pūga tokia atrodo gegužės mėnesį. Tai čia kaip karantinas laisvėja, tai dabar bent jau gerai, netinkamas laikas eiti į barą. Japonai turi tokį labai gražų žodį hamakuri, tai reiškia vėjo nupūstų žiedlapių pūga, bet dabar, kai žiūri, dabar ne žiedlapius nuputinėjo iš dangaus, visokį vandenį mums varo. Bet tiek to, ko gero, dėl to iškentėjome, peržiemojom žiemą, kaip sako tie žmonės dabar, ir peržiemosim ir pavasarį, po to peržiemosim ir vasarą. Ir aš visuomet tokiais atvejais prisimenu tokį vieną Brazilijos legionierių futbolininką, kuris atvažiavo žaisti Žalgirį, vienas iš pirmųjų buvo iš Brazilijos ir jis rašė laišką, kad gal Brazilija sakė, kad čia yra tik 2 metų laikai - balta žiema ir žalia žiema. Tai gal taip mums taip nėra liūdnai. Geriau pakalbėkime apie kitus dalykus. Vat įdomu, kai sniegas šiandien pradėjo kristi, ar dangus buvo pasidaręs gyventojų apklausą, ar pritarė tokiam sniego kritimui ar ne? Gal nespėjo, nes apklausėjai buvo užimti prezidentūros apklausų darymu. Jo, ir dabar kaip jūs va, pavyzdžiui, šitą vertinate, tą apklausų organizavimą, iš vienos pusės tai tarsi normalu, reikia tautos temperatūrą karts nuo karto pamatuoti ir ne tik tai per rinkimus, kodėl yra, bet ir apklausas, bet iš kitos pusės, ar galima ir apskritai, ar teisinga yra naudoti tokią apklausą tam, kad pateisintum savo vienokios ar kitos pozicijos neturėjimą. Tai man atrodo, kad čia gal ir buvo pagrindinė problema, kodėl šitas klausimas atsidūrė ant visuomenės svarstymo stalo, kad ne pati apklausa, nes turbūt tas apklausas darydavosi ir prezidentė Dalia Grybauskaitė, ir kiti politikai, ir vyriausybė, netgi buvo nekartą iškelta į viešumą, kad vyriausybė perka tokias apklausas. Problema, man atrodo, šiuo konkrečiu atveju buvo, kad susidarė toks įspūdis, kad prezidentas Nausėda ne tik naudojasi apklausomis, bet remdamasis tomis apklausomis sprendžia, kaip pasisakyti vienu ar kitu klausimu. Tai yra, kad tavo gauti apklausos rezultatai nulemia arba pateisina tavo sprendimus ir tavo pozicijas. Tai čia toksai, nežinau, man atrodo, socialinių tinklų pasaulio kažkoks perkelimas į realybę, kai maždaug patiktukų skaičius nulemia, ką tu pasakysi, arba Patreonams savo ką pasakysi. O kaip jūs vertinat pačios apklausos, kaip ji buvo suformuluota? Nes tiesą sakant, daug ką aš, pavyzdžiui, galėčiau išėti gatvę paklausti žmonių, ten, kaip jūs vertinate sinchrofazotroną arba elementarių dalelių greitintuvą Šveicarijoje, tai bijau, kad man prieš tai reiktų dar paaiškinti, kas tai yra dalykas. Ir čia man atrodo, kad nu, tikrai, nepaisant to, kad buvo linksniuojama ta konvencija nelabai ir visi jau kolegos žino, kad yra toksai miestas Stambulas, bet tikrai ne visi žino, kur tas miestas Stambulas yra ir ne visi žino tikrai, kas per tą konvenciją yra. Kodėl, pavyzdžiui, jūs iš karto taip galvojate, kad prezidentas pasidarė šitą apklausą tam, kaip Aidas, kad sakė, kad pagrįstų savo nuomonės neturėjimą, o gal kaip tik prezidentas imsis lyderystės ir pasakys, žiūrėkit, nepaisant to, kad dauguma apklaustųjų žmonių sakė, kad arba nepritarė tam, arba greičiau nepritarė, beje, ta dauguma yra 55%, kas yra tokia, nesakykim, sviruojanti, ir tada sakys, bet žiūrėkit, niekada svarbus dalykai nebuvo priimti arba blogi dalykai nebuvo panaikinti, atsižvelgiant į žmonių apklausas ir gal tiesiog jis tai pasakys, kad bam, ir jis turi tą svarbę reikalingą poziciją, dėl kurios nebūtų gėda. Kaip kad dabar yra gėda, kaip mūsų pokalbio dieną, kalbėdama abiejų tautų Lietuvos ir Lenkijos parlamentarams, pasakė rašytoja Kristina Sabaliauskaitė, nes gėda yra dėl to, kokia padėtis ir Lenkijoje, ir Lietuvoje yra su žmogaus teisėm. Bet aš dar atkreipsiu dėmesį, kad toje apklausoje buvo ne tik vienas klausimas, arba buvo kelios atskiros apklausos, nes prezidentas dar pasidarė apklausą, ką žmonės mano, kas turėtų važiuoti į Europos vadovų tarybą, kai didžioji dalis žmonių tikriausiai net nelabai žino, kas yra ta Europos vadovų taryba. Oi, ne tik žmonių, ir Seime yra žmonių, kurie neskiria Council of Europe nuo European Council. Bet ir prezidentūra yra tokių žmonių. Bet prezidentas, ką pasakė, jisai išėjo viešai ir pasakė, kad štai apklausa rodo, kad aš turiu važiuoti ir tai rodo, kad ten buvo tokia epinė frazė, kad paprasti žmonės geriau supranta dalykus, negu kai kurie politikai maždaug, kad jį palaiko. Šiaip buvusi prezidentė apie ją Dalią Grybauskaitę buvo sakoma, kad jį valdė pažymomis. Tai aš dabar bandau prisiminti, ar buvo dar prezidentų, kurie valdė apklausomis, galima sakyti, čia kažkoks naujas toks žanras.
Va, prašau, prašau, čia yra dar vienas lyderystės požymis. Bet gal čia tiesiog yra labai gražus toksai demokratijos laiptelis Lietuvos pilietinėje raidoje ir brandoje, kad mes jau transformuojamės iš pažymų į apklausas. Ir man įdomu būtų, koks bus po to kitas etapas. Gal tikrai po to jau bus tokie Facebooko polai padaryti, tiesiog, kur kiekvieną dieną iš šito prezidentas įdeda, paleidžia tokią opciją dviem, tu parašai ne, ir pagal tai vakare ir sprendžiame, kokie bus visi dalykai priimti. Tiesiog jau ne demokratija, apie kurią čia daug aš neka, kad reiktų ir referendumus paprašiau organizuoti ir visą kitą reiktų daryti. Būtume tokia šiaurės Šveicarija, ar ne? Mes dar praleidom berniuko etapą. Ai, nu tai čia berniukas tai buvo labai speciali fokus grupė. Jeigu ją susidėmė įvairių žmonės, tai čia tiesiog atstovaujantis 10-11 metų Lietuvos augančių jaunųjų piliečių nuomonės, lūkesčius ir tai, kuo jie gyvena. Bet jeigu visiškai rimtai, kad mes kalbėtume, kaip rasti vis dėlto tą balansą tarp atsiklausimo į nuomonę žmonių ir jiems lyderiavimo, kai tos nuomonės, sakysim, nelabai yra, arba ta nuomonė ne visai tokia, kuri turėtų atspindėti mūsų kryptį judėjimą. Na, man tai atrodo, kad politikai šiaip tai turėtų priiminėti sprendimus pagal savo kažkokią politinę kryptį ir vertybės. Tai kai tu bandai visą laikį tikti žmonėm arba didžiai dalį žmonių, tai tu pats dažniausiai tada esi joks ir tai ne visą laiką yra gerai. Aišku, visuomenės nuomonė reikia atsižvelgti, bet jeigu jau rimtai kalbant, tai apie tas apklausas vėl buvo tokia kritika, kad ir klausimai kaip sudaryti, ir buvo klausimas, o kodėl ši prezidentūra tarsi daro, nes čia parlamento šiaip reikalas yra, tai vat nežinau. Kitos nuomonės, gal iš viso nereikia klausinėti žmonių, lengviau bus, nes yra, prisimena, Čerčilis yra pasakęs tą frazę, viena iš tų, kurie jais iš tikrųjų pasakė, kad nėra geresnio vaisto nuo demokratijos, kaip 5 minučių pokalbį su žmogumi gatvėje. Eilinių rinkėjų. Tai bet žiūrėkit, aš tai nelabai suprantu, ar mes čia turim kuo stebėtis, nes nuo pat pradžių, jeigu mes kalbėsim apie tas, na, atmeskim Europos vadovų tarybą, bet kas liečia tą Stambulo konvenciją arba partnerystės įteisinimą, tai Gitanas Nausėda tokios pat nuomonės laikėsi nuo pat rinkimų kampanijos pradžios. Jisai sakė, kad jisai remsis tuo, ką pasakys, nu, nesakė apklausą, sakė pasakys tauta. Ir čia aš nematau didelio prieštaravimo. Jam net nereikia remtis tomis apklausomis, kad jisai sakytų, va, aš gal noriu kitaip, bet žmonės sako, va, šitai vis pats taip sako ir jam čia viskas yra okei. Tai ta prasme, jis tiesiog, na, pridengia šitomis apklausomis, kurios iš tikrųjų ir specialistų teigimo, ne tik tai mūsų pašnekėjimų, buvo klausimai tai apklausai suformuluoti nekorektiškai, yra manipuliatyvus ir jie tikrai nesuteikia žmonėm aiškumo, apie kągi tiksliai yra klausima. Jo, nes ten formuluotė buvo visai netoli to, ką esu panašiai suformavusi Astrid Lindgren ir idėjusi šitą formuluotę Karlsonui lūpas, kai Freken Bok pasakė, ar galiu užduoti normaliai klausimą, nes į visus klausimus galima atsakyti taip arba ne. Ir jis sakė, nu gerai, ar jau liovėsi gurkšnuoti konjaką rytais? Nu, va, tas yra pavyzdys, kad neįmanoma kartais atsakyti taip arba ne, bet čia irgi buvo pasistengta taip subalamuti, tai kad tikrai tokia apklausa, ko gero, galima mesti drąsiai iš šiukšlę kartu su visų žmonių, kurie buvo apklausti nuomonę, nes, nu, jie buvo nekorektiškai suformuluota. Jeigu mes, pavyzdžiui, pateiktumėm klausimą irgi dėl tų pačių vakcinavimo ar dar ko, mes gautumėm tokį rezultatą, kad būtų jis visiems įtikinamas ir parodamas, kad viskas su šituo gerai yra Lietuvoje. Dar vienas dalykas yra tas, kad, pavyzdžiui, dėl EVT klausimas, kaip buvo suformuluotas, konservatoriai sako, kad reikia, kad premjerė važiuotų. Ir tarsi visi sako, tai akivaizdu, kad kas, jeigu tu nemėgsti konservatorių, tu sakysi, kad konservatoriai blogai. Sako, kodėl reikėjo tą dėti į klausimą. Ir jeigu jau visai priekabėjai šitą klausimą vertintojame, tai ten turėtų būti pasakyta Tėvynė sąjunga krikščionis demokratai. Nes konservatoriai kaip tokie partijos jau daug metų kaip nevera. Tai dėl to, man atrodo, visi ir sako, kad tiesiog prezidentas norėjo pasigrįsti savo nuomonę, nes tarsi klausime jau tu suformuluoji taip, kad nu, tu žinai, kokį tu atsakymą gausi. Tai iš tokių klausimų galima labai daug priformuluoti. Jo, Dovydai, tu norėjai papildyti. Man kažkaip atrodo, kad šita apklausa ir tai, kaip veikia prezidentas Nausėda, ne tik šituo atžvilgiu, bet ir kalbant netgi apie tą patį 10-11 metų berniuką. Tai man atrodo, kad tai yra dalis to paties reiškinio, ką mes matome ir kitose vakarų valstybėse, kai politikai
aiškiai suvokia, kad jie turi kažkokią auditoriją, tai auditorijai siunčia žinutę ir jiems visiškai nusispjaut, kad žmogus, kuris nėra jų rinkėjas, į tai pažiūrės kažkaip kritiškai ir taip toliau. Man atrodo, kad tai yra to paties, nežinau, turbūt tai galima vadinti post-truth, ar ne, post-tiesos kažkoks yra politikoje nauja forma įgavusi tiesos sampratos permastymas ir kada tu paėmi tikrovę, atrėži kažkokį tos tikrovės elementą, ar ne, nes yra apklausa. Apklausa padaryta, tai faktas. Konservatoriai irgi yra. Jo, konservatoriai irgi yra. Ir jie irgi sako, kad į vadovų tarybą turėtų vykti premjeras, ar ne. Tu viską sudėlioji taip, įvelki kažkokį savo naudingą apvalkalą ir pateiki tai kaip savo tiesos interpretaciją. Tai man atrodo, kad šita apklausa yra viena iš tų detalių, kaip mes matome tą tokią naują politikos tendenciją, ko anksčiau nematydom. Tai ir Trumpas taip pat elgėsi turbūt. Čia ir kodėl yra ne tik tai Trumpas, apskritai man dar vienas iš toje apklausoje ir visoje posistorijoje yra elementas, kad pasitelkimas to paprasti žmonės yra vienas dalykas, po to sakymas tauta. Ir tą sako, aš jokiu būdu nenoriu dėti lygybės ženklo tarp Daukanto aikštės ar ne ir to, kas bus Vingio partija, apsaugau Dievę. Bet ir jo organizatoriai naudoja tą patį momentą. Visi žmonės mano, visi žmonės tiki ir jie net šičia tuo atveju net nepasitelkdami kažkokios apklausos, bet dabar kažkoks atsirado tiesiog visiškas vajus visiems mojuoti, kad atstovaujame visus ir atstovaujame kažkokias mistinės daugumas. Ir kaip išmušti šitą argumentą jiems iš nagų ar dar kunos, aš tiesiog sunkiai įsivaizduoju, kad kiek laiko mes bamuštum, nu vis tiek jis niekur nedingsta ir toliau taip pat valkėjimas. O ne, aš manau, kad jis yra tiesiog neišmušamas, nes yra labai patogu, nes pasakyti, kad visa Lietuva iš esmės yra pasakyti nieko, nes visa Lietuva esam ir mes visi čia esam susirinkę, mes esam dalis tos visos Lietuvos ir na, savai mes pradama, kad niekas negali kalbėti mūsų vardu už dalykus, kuriems mes, akivaizdžiai, nepritarėm, bet tai yra labai patogu. Tai tiesiog toks, šioks toks augimas yra nuo prezidento anksčiau naudotos tyliosios Lietuvos. Dabar jau jis perėjo prie visos Lietuvos. Jo, tylioji Lietuva, Amerikoje prisimenu, irgi buvo toks terminas silent majority, tylioji dauguma, žodžiu, tai yra nieko naujo, atrodo, po šitą saulę. Ir netgi, kai aš, pavyzdžiui, praleidau labai liūdną savaitgalį, liūdną dėl to, kad žiūrėjau labai gerą dokumentinį serialą prie HBO, tai yra Q, Into the Storm, apie visą tą QAnon kultą, mitą ir panašiai. Ir nu, aš galiu jums labai liūdnai pasakyti, kad tai, ką mes turime, dar pas mus yra viskas biškiai švelniau, taip ramiau, glotniau. Ten, kas dedasi, ten tai jau yra, na, tai yra totalus bėdas. Nu, ir mes dar nešaudom skirtingai nuo jų tokiais mastais. Mes dar ir nešaudomės. Bet nepaisant to pykčio atrodo tie, kad yra, kad jeigu aš dabar negi jums jokais pasiūlyčiau lažybas, ar įvyks, ar pasiseks įvykti šeimos maršą, tai kodėl, bet tai būtų jau toks šiek tiek jokas prašaras, ar ne? Kaip, aš tai su tavim nesilažinčiau, nes jisai įvyks ir jisai... Aš turiu minį, įvyks ne kaip faktas, bet įvyks kaip sėkmė jų organizatorių. Taip, labai didelė sėkmė turbūt neįvyks, nes vis dėlto tai yra, na, nėra visa Lietuva, kad ir kaip jie tave sakytų, bet aš į ką norėčiau atkreipti dėmesį, viskupų konferencija pasakė, kad viskupai šitam reikale nedalyvaus, jie matras kažkokių kitokių būdų kovoti už tą tradicinę šeimą, kurią, kažin, kokiu tai būdu visi čia bando išnaikinti, matyt, bet toksai garsus Bistrampolio klebonas, na, pats kaip ir nedalyvauja, bet jo dvaras yra žymimas kaip vieta šito maršo dalyvių starto iš tos Lietuvos dalies vieta. Ir sakyk tu, ką nori, bet tai yra bažnyčios atstovų dalyvavimas šitą maršą. Bet tai, kodėl mes ir prieš rinkimus turėdom ir kitais atvejais, kad oficiali bažnyčios pozicija yra vienokia, bet visuomet atsiranda atstovų, kurie yra daug, sakykime, radikaliau nusiteikę. Ir čia ne pirmas kartas ir tikrai bijau, kad ne paskutinis kartas. Taip, ir jie aukščiausių hierarchų yra toleruojami tokiam... O ką bažnyčia galėtų padaryti? Ištremti? Jis galėtų pasakyti, kad mes tokiai pozicijai nepritarėme ir apskritai bažnyčia turi poveikio priemonių savo atstovams, bet tiesiog nelabai nori jas kaip nors naudoti ir bent jau pasikalbėti su tokiais kunigais. Gerai, o mėly kolegos, atsakykime, pasiklausius visos retorikos organizatorius šito garsiojo maršo ir ar jūs drįstumėte užsidėję, sakykime, ant pečių vaivorykštinę vėliavą, nueiti ten ir pastovėti, ar vis dėlto daros truputį jau baugoka? Man atvirai darosi baugoka, aš ten nedrįščiau netgi be vėliavos nueiti. Netgi su meška? Su meška tai tikrai ne, nes jau mešką aš nerizikuočiau. Tai, bet jo, čia yra toks... Bet gal mešką apgintų?
Jį gintų, jį iš tikrųjų gintų, bet čia toks, na, juokas prašaras, bet iš tikrųjų tai baisoka. Man kažkaip tai primena, o jums neprimena visa šita situacija kalbų ir atmosferos, kuri tvyrodavo prieš kiekvienas kovo 11-osios eitynės, kurios vykdavo Gedimino prospekte su Lietuva lietuviams, ten žmonės taip pat naudodavo deglus ir irgi ta retorika buvo tokia, kas čia darosi, kodėl mūsų Lietuvoje yra, nu, vat, šalia mūsų vyksta tokie dalykai. Bet kažkaip, kada tie žmonės pradėjo radikalizuotis, tie maršo organizatoriai, ar ne, to, nu, ne maršo, ten eitynės buvo, ar ne, neprisimenu, kaip tiksliai vadindavosi tos eitynės, bet mes jas vadindavom Lietuva lietuviams, nes toksai buvo šūkis skanduojamas. Ir kada tie žmonės pradėjo radikalizuotis, pradėjo kalbėti taip agresyviai, kaip pavyzdžiui, ponas Orlauskas, ar ne, kalba tame įraše, kuris čia pasklido Facebook'e, dalis žmonių, kadangi, kaip mes esam nekartą netgi ir šitoje laidoje kalbėję, kad didžioji dalis žmonių visgi yra tie centristai, kurie nei už, nei prieš yra, tai dalis žmonių tiesiog nusisuko nuo tų eitynių ir jos menko. Tai man kažkaip susidaro įspūdis, gal aš aišku per optimistiškai galvoju, kad didžioji dalis žmonių ateisiančių tenai, jie tikėsis kažkokios pozityvios žinutės, kad čia mes visi faini, mes su šeima ir taip toliau. Nemaža dalis ateis iš smalsumo pamatyti, kas tenai darosi, bet kad tai išvirsi kažkokį tokį bendrą nuotaiką šalyje keičianti įvykį, kažkaip man tai sunku patikėti. Tie žmonės, kurie yra lyderiai, jie netrodo telkiantis lyderiai ir jų žinutė netrodo patraukli, netgi kalbant apie tuos žmonės, kurie galvoja priešingai nei mes. Atliepiant kažkaip į tai, ką Dovydas pasakė, aš tai manau, kad tiesą sakant, tas didysis šeimos gynimo maršas yra daug labiau žinomas Facebook'e ir tam vat mūsų burbule, kur žmonės dalinasi visokiais ten iškarpo memais ir taip toliau, negu jis yra žinomas kai kur kitur. Aš vis dar netikiu to maršo sėkmę ir nemanau, kad tai bus kažkoks labai labai grandiozinis renginys ir bent jau, kiek aš stengiuosi pasikalbėti, nežinau, su vyresniais žmonėmis iš kažkur, tai didžioji dalis savo, ką, koks maršas, nes Facebook'e tai yra vat mūsų burbulė, tai yra labai ryškus dalykas ir mes labai daug dėmesio tam skiriam, bet ar tai tikrai bus toks, na, renginys už Facebook'o ribų, mes daug dėmesio, aišku, skiriam iš kitos pusės dėl to, kad mes, na, tarsi parodom, ką tie žmonės šneka ir taip toliau, bet man atrodo, čia toks labiau mūsų dalykas pasijuokti ir įdėti Facebook'o memus. Nu, aš labai norėčiau būti panašiai optimistas, bet prisimindamas tą šalį, apie kurią jau kalbėjau, kaip filmą, tą dokumentinį serialą žiūrėjau, tai ten irgi iš pradžių atrodo, kad viskas liks tik tai burbulų parlere ir Twitter'e, bet vat išaušo sausio 6 ir prie Kapitolijos atrodo viskas šiek tiek kitaip. Aš žiūrėkit, aš netikiu didžiulę to maršo sėkme, tikrai ne. Jeigu taip susirodė, tai ką nors nušnekėjau pro šoną, bet aš nemanau, kad jisai visiškai neįvyks. Ir kaip tik dėl to, kad išsikvėpė tos tautiškosios eitynės, žiūrėkit, dalis žmonių yra tie patys, kurie marširuodavo ten prospektu. Dabar jiems reikia kažkokios naujos veiklos ir šita tema yra labai patraukli, nes dalis, na, tiesiog eis su dalgiais prieš bet ką arba už bet ką, dalis tikrai nesusigaudo ir čia yra tokia, na, vieta pasireikšti. O dėl to Facebook'o arba ne Facebook'o burbulo, tai mes neužmirškim, kad yra dar tokie kiti burbulai, kuriuose jau mes nedalyvaujam. Yra tokie laikraščiai, kaip Vakaro žinios, Respublika ir panašiai, kurių mes nelabai skaitom ir nelabai sakom, kas ten yra parašyta būna. Bet jeigu taip pažiūri, tai supranti, kad yra vis dėlto dalis žmonių, kurie tiki tuo, kas ten yra rašoma ir tai yra jų informacijos šaltinis. Tik tai yra dar toks kitas momentas, kad su Respublika jie jau susipyko, na, su tom, kam turiu galvoj. Tai neaišku, kiek dar ten liko nepersipykusių ir kiek nepersipyks iki to galutinio maršo jau deadline'o. Čia gal mūsų yra va tas toks labiau marginalizuotas ar politinių partijų, ar bet kokios kitos va, platformos dalykas, kad jie vis laik susipyksta. Ir jie susipyksta dar nespėjus, nežinau, galbūt jeigu į Seimą eitų daug tų va, mažesnių, marginalesnių partijų susivienijusios, tai jos ir perleptų tos 5%. Tai aišku, jos 12% gautų, manau. Nes, bet jie negali nesusipykti. Būtent, tai dabar su maršu, man atrodo, yra labai panašu. Bet man biškai kitas klausimas, va, Andrius Tapinas, kurio dabar čia nėra, tai iškėlė irgi, kad 7000 žmonių, nu, sakykim, kad tiek susirinktų pandemijos metu ir čia yra nerenginys, o protestas dėl to galima. Tai čia toks labai paprastas būdas, man atrodo, apeiti renginių ribojimam, nes daug kas gali daryti koncertus ir pavadinti protestais ir pasakyti kažkokią protesto kalbą.
Nu, nes formaliai šnekant, man atrodo, apriboti susirinkimų laisvę, susirinkimų būtent kaip žodžio ir žodžio laisvės, tai man atrodo, įmanoma tik tai įvedus nepaprastąją padėtį. Kitais atvejais tiesiog neturi pagrindo jokia savivaldybė neleisti susirinkti, nes tiesiog tai yra garantuota žmonėms įstatymą. Tai būtų labai blogai, man atrodo, jeigu tas maršas būtų sustabdytas remiantis tokiais formaliais punktais, kad maždaug jie perlipo kažkokius karantino ribojimus ir dėl tos priežasties maršas negali vykti ir ten jos išsklaidytų. Man atrodo, tada ta energija, ji nebūtų nuleista, jinai tvenktųsi ir jie turėtų dar daugiau temų apie ką kalbėti. Tada jau būtų neramu, man atrodo. Jo, ir dar vienas dalykas, jie gautų dar puikią progą tiesiog panešiuoti dar žabelių į savo laužą, nes visiems jiems labai, labai visuomet patinka būti kažkokiais kankiniais ir niekas jų labiau nenervuoja, kai niekas jos nekreipia dėmesio ir niekas nesiruošia nei jų deginti, nei jų persekioti, nei dar ko nors. Tai čia aš irgi manau, kad čia buvo teikiama protingai pasirinkta, kad nedrausti renginio, bet mes turime vis tiek turime tokį dalyką, kad Vilniuje situacija nelabai yra kokia pandeminė šiuo metu ir dar jeigu 7 žmonių, kurie tiesą sakant, manau, labai atžagariai žiūri į apsaugos priemonės ir dezinfekcijos ir kitą, jeigu jie dar čia sugužo, tai tikrai gauname tokią situaciją, kad saugodami šeimas jie gali šiek tiek praretinti tų šeimų tarpą. Aš nemanau, kad susirinks tie 7000 ir aš manau, kad dalį jų gal ištiko lengvas nusivylimas, kai jie gavo tą leidimą, nes iš tiesų būtų galėję piktintis ir pykti, kad neleido. Antra vertus, iš tikrųjų, tai labai gerai šitas visas organizavimas labai gerai parodo tikrai jų požiūrį į Lietuvos žmonės, į tuos, kuriais jie aiškina nevatai besirūpinantis, nes iš tikrųjų tai yra pakasynų maršas. Prie šitokių naujų nustatomų COVID atvejų kiekio, tai aš nežinau, kas galėtų būti dar neatsakingiau ir iš tiesų kvailiau. Bet protingesnieji, kaip pavyzdžiui, mano buvusi kolegė Rūta Janutienė labai apdairiai pasiskiepijo ir bus saugesnė tame proteste. Bet ar jis ties antrą skiepą gauti? Jis bus tik 50% saugesnė. Jau vis tiek yra ramiau. Nėra taip, kaip tie eiliniai visos Lietuvos atstovai, kurie neturės ne vieno skiepo ir paskui patys bus palikti galvotis su tuo COVID-u. Na, ne patys palikti, nes tada bus palikti perkrautiems medikams. Žodžiu, mes rezimuotumėm šitą potėmę, tai maršas įvyks, kažin ar jis įvyks taip sėkmingai, kaip nori jo organizatoriai, bet dėl to, kad nevyks taip sėkmingai, ko galime kaltinti daugiau ne jų idėjų nepopuliarumą, o savo pačių netalentingumą kaip organizatorių, kurie amžinai susipyksta ir šiaip yra bėzdarai, kurie nieko daugiau negali nuveikti. Nėra šeimų bedumų. Ir mes labai sklandžiai galime dabar, kad sklandžiai, aš turiu, kad pabrėžčiau žiūrovams, kaip mes sugebėjome nepastebėjome perėti vienos temos ripuotimėt, kad jau prakalbome apie karantinas ir vakcinavimus, tai kaip jums patinka situacija Indijoje? Mano brolis, pavyzdžiui, kuris yra didelis Indijos fanatas ir mėgsta kiekvienais metais ten vačiuot, sakė, šiemet, kodėl aš jau ten nenuvažiuosiu. Na jau, ko gero, tegu nevažiuoja, nes jeigu labai norėtų vis dėlto. Maniau, kad tu čia padegsi kažką, kaip prašnekai apie dūmus ir sklandų perėjimą. Tai šiaip yra gudu, nieku ir baisu, iš tikrųjų. Ir kokios vis dėlto to priežastys, nes tarsi buvo, aš girdėjau, kai Indijos premjerą ministrą kalbant, čia buvo prieš kelis mėnesius, tai galvojau, kad tiesiog girdžiu tik tai šiek tiek kitaip atrodinti mūsų buvusi premjerą, nes šneka, taip mes įveikėm virusą, mes nugalėjome, mes sutvarkėme, ir sveikatos ministras, kaip apsaugos buvęs panašiai šnekėjo. Žodžiu, kiekvienoje šalyje kartojasi panašios situacijos, kad įveikėme vieną bangą, tada pasidalinami laurai, ant jų šiek tiek pamiegame ir prasideda antroji banga ir kai, aišku, kai tai vyksta tokioje šalyje, kur ir šiaip, sakykime, žmonių tankis yra didelis ir dar jie gyvena didžiulėme šeimomis ir labai susispaudę, ar dar kas, tai tiesiog yra tokia terpė virusui platintis, kad keista, kad iki šiol ta bomba tiesiog nedriokstelėjo. Ir dar higiena ten atsiminkėm yra faktorius, kuris turbūt nėra labai... Vat, higiena man baisiai įdomus dalykas yra, nes šalia yra Bangladešas. Atrodo, tos pačios tradicijos, religija kita musulmonų, ne hindus vyraudė, bet atrodo, panašios tradicijos, panašios higienos Bangladešas kažkaip sugebėjo nuo 2011 metų padaryti taip, kad šalyje, kur anksčiau buvo pusė gyventojų nesinaudoja tualetais, dabar nesinaudoja tik tai 3%. Visiems kitiems sugebėjo įteikti. Indijoje kažkodėl šitą dalyką neveikia, kaip ir anksčiau, vis dar pusė gyventojų nesinaudoja tualetais. Aišku, kai tu girdi, kad vis naujas ir naujas mirštamumo rekordas ir kai žmonės miršta prie ligoninių realiai vos neįlėse, tai... Tai muštynės vyksta dėl degonies. Taip.
Tai, ir tai yra šalyje, kuri turi vieną iš didžiausių potencialų ir resursų pačioms vakcinoms. Nes pasirodo Serumo institutas, kuris ją štampuoja, tai yra didžiausia tokia pasaulyje tokia pobūdžio įmonė, bendrovė. Ir nepaisant to, vis tiek atrodo nieko. Čia, žodžiu, kodėl yra pamokų iš Indijos šiuo atveju, nebent mes galime kaip visuomet iš YouTube pasimokyti dvasingumą, bet tikrai ne taip, kaip organizuoti pandemijas ir jas valdyti. Kalbant apie rytus ir vėl sklandžiai pernant į kitą potėmę kažką apie Rusiją pakalbėti. Jo, mes prieš laidą kalbėjom apie tai, kad viena tokių aktualiausių turbūt temų šį mėnesį buvo Rusijos kariuomenės telkimas, ar ne, prie Ukrainos sienos. Ir buvo tokio tikro nerimo, nes iš kur 150 tūkstančių karių prie sienos su Ukraina, ten aplink Rostovos rytį ir šalia Donbaso, šalia Krymo. Tai yra didžiulis skaičius ir nežinau, žmonėms, kurie gal nesusidūrė su tais reikalais, svarbu pasakyti, kad logistinė operacija perkelti tokį kiekį karių iš šalies, kažkur iš Rusijos turiuomenį glūdumos prie savo sienų, tai yra milžiniška operacija, reikalaujanti daug planavimo ir taip toliau. Ir aš prisimenu, kad balandžio viduryje tikrai buvo daug nerimo dėl to, kas vyks toliau. Netgi tas Amerikos ar ne įsitraukimas, Jungtinių Amerikos valstijų įsitraukimas į dialogą politinį, nu irgi parodo, kad tai iš tikrųjų ne tik Lietuvoje atrodė labai svarbi tema, bet visame pasaulyje. Ir tiesą sakant, Rusijos sprendimas atitraukti tuos karius nuo sienos, kaip suprantu, tai nėra feikas. Tai iš tikrųjų jie atitraukinėja karius nuo sienos. Mane šiek tiek nustebino, nežinau, kaip jūs, kokios jūsų mintys ir kokios priežastys, kodėl jie nusprendė visgi atitraukti tuos karius. Aš tai, jeigu man bus leista tokio porą mažų dalykų, tai pasakyta po to prieš perleidžiant kolegiams balsą, mane labai pritrenkė žinutės, kurio buvo pasirodžiusios susijos, kai buvo jau perkelinėjimai į tą pusę link Ukrainos, kad pradėjo triukšmą kelti įvairių sričių gubernatoriai, kad atsit hebra, mes nebeturime vagonų normaliems civiliniams pervežimams, jūs konfiskuojate visą. Tai rodo, kad Rusijos tie logistiniai sugebėjimai nėra tokie jau beribiai ir kad jeigu užsiminėjai kažkokiais kariniais dalykais, tu turėjo tam automatiškai atimti daug iš civilinės, iš savo civilinės grandies. Žodžiu, nėra jie tokio, ta šalis visą galią. O antras dalykas, aš ilgą laiką šitie kariuomenė buvo telkiama, bet ji buvo telkiama grinai tik tai pačios kovinės pajėgos, bet nebuvo ilgą laiką nei sanitarijos, nei lauko virtuvių, nei dar kažkur. Ir tik tai jau paskutiniu metu visi pradėjo labai nerimauti, kai jau atsirado visos šitos vadinamosios paramos dalis, kai jau pradėjo ir lauko ligoninės būti statomas ir kiti dalykai, tada jau žmonės rimtai sunerimo, kaip visko gali būti, bet kažkaip sugebėjo tas visas didžiulis burbulas labai taip ramiai ir tyliai subliukšti. Kodėl, vat, vėlgi tęsdamas Dovido klausimą, gal kodėl jūs matėte, kam buvo reikalingas toks brangus karnavalas? Aš tikrai nežinau, kodėl, bet jeigu tik tai bandytumėm čia spėlioti kažkaip ir garsiai pasakyti tai, kas sukasi galvoj, tai aš manau, kad nėra jokia naujiena, kad režimui yra nusispjauti į civilių gyventojų reikmes. Čia tikrai nei 6, nei 71 kartas, kai jie gali padėti visą civilinį gyvenimą šone ir sutelkti visus resursus kariuomeniai. Ta operacija jie galėjo ir palaikyti pasaulį įtampoje ir ką tikrai labai sėkmingai padarė. Aš tikrai nežinau tikrųjų priežasčių, dėl kurių buvo atitraukta. Gal viena buvo iš tų, kad vis dėlto na grėsmė susidurti su realia kontragrėsme irgi buvo. Na, teoriškai bent jau ar ne, kaip nors. Ir kitas dalykas, kad na dar galima laikyti netgi sėkmingų parodymų, ot noriu suvežu kariuomenę prie sienos, noriu išvežu atgal. Ir vat ką jūs man padarysit, tai šito irgi neatmeščiau, nes tas parodomasis momentas Putinui visą laiką buvo svarbus ir man atrodo, tai yra vienas iš tų likusių nedaugelio dalykų, kuo jis dar gali puikuotis pasaulio akise ir lygiai taip pat savo žmonių, turiu galvoj, Rusijos žmonių, tų, kurie gyvena Rusijoje akise. Aš irgi kažkaip galvočiau panašiai, kad tikriausiai buvo ir bandoma žiūrėti į vakarų reakciją, išlaikyti tokį įtampą, nes balandžio mėnesį Putinas dar pasakė metinį pranešimą. Jo, berods balandžio mėnesį dar buvo pasakyti, ar tas pranešimo tonas ir netgi ten teiginiai išsakyti, tai jie tokie ir buvo, kad maždaug vakarai čia turės skaityti su Rusija, o mes čia galim daryti vos ne ką norim. Tai, man atrodo, tas irgi buvo jo toks požiūrio demonstravimas. Plius šitas mėnesis buvo šiaip labai
toks įtemptas ir daug dalykų įvyko su Rusija. Visų pirma, tai ne tik Ukraina. Mes dar, kaip Lietuva, patekom į nedraugiškų valstybių sąrašą Rusijai po to, kai buvo išsiųsti keli diplomatai Rusijos. Ir mačiau Facebook'e memus, kad Lietuva buvo, man atrodo, po Amerikos įrašyta antrų numerių, tai žmonės džiaugiasi, kad labai, labai gerai, labai aukštų numerių, beveik laimėta Euroviziją ir taip toliau ir panašiai, kad, žodžiu, Rusija mūsų įsirašė į nedraugiškų valstybių sąrašą. Tai man atrodo, daug tokios įtampos su vakarais buvo, diplomatų išsiuntimai iš įvairių valstybių ir taip toliau. Ir na, kad tas konfliktas Ukrainoje nevirto realių konfliktų, tai galbūt prie to prisidėjo ir vakarų reakcija. Nu, apie diplomatų išsiuntimus, tai dabar yra Prahoje labai gerai atrodo, nes 5 diplomatai yra lygiai Rusijos ir kiekvienas turi savo po 3 aukštus tušius. Tai tu gali ten tiek visko veikti. Bet ar jums tu truputį negazina toksai dalykas, kuris susijęs va, tai su to kariniu karnavalu ir su kitais dalykais, kad anksčiau tarsi būdavo, Putinas bandydavo kažkaip išsaugoti socialinį kontraktą su didelė dalimi visuomenės. Jūs tipo nesikiškite į politiką, balsuokit už mane, o aš jums duosiu nu, kažkokias bent stabilias pajamas, kažkokį gerėjimą ar dar ką nors. Dabargi, nežinau, jau kelintus metus iš eilės pragyvenimo lygis krenta Rusijoje, žmonės vis labiau žmonių iš tos viduriniosios klasės grįžta atgal, iš kur atėja. Ir tarsi atrodo, kad režimai vis tiek gana nusispjaudė, nu šiek tiek pažadėjo savo kalboje, pažadėjo, kad už tą vaiką duos tiek tūkstančių rublių, už dar kažką duos, žodžiu, kažkokių išmokų pažadėjo, bet vis dėlto jie nedaug. Ir ar jums netrodo, kad tai būtent baisiausias elementas, kad jam pradeda jau dzindarytis ant to socialinio kontrakto? Tai man atrodo, kad tada, kai žmonių pajamos krenta ir taip toliau, tai diktatūrose dar svarbiau yra susirasti priešą ir kažkaip suvienyti žmonės ir parodyti, kas yra blogas, prieš ką reikia susivienyti, kad na, tas politikai išliktų arba diktatoriai, sakykime, taip kaip yra Putinas, išliktų populiarus. Tai dėl čia irgi gali būti viena iš tų priežasčių, kodėl Putinui apsimoka kurstyti tokius konfliktus tuo pačiu metu, kai žmonės, na, kaip ekonominė padėtis blogėja tam, kad būtų aiškus priešas, kas dėl to kaltas. Man kažkaip atrodo, vat, tęsiant Aido ir Birutės mintį, kalbant apie tą tokį reitingų pasikėlimą grasinimais, tai man, ar jums netrodo, kad Putinas yra jau išvaistęs visą šitą energiją dėl tos priežasties, kad jisai daug metų naudojo šitą taktiką. Tai mes matėme ir Čečeniją dar prieš jam tampant prezidentu, ar ne? Matėme Gruziją, matėme karą rytinėje Ukrainoje, informacinius karus, įvairius diplomatų išsiuntimus, šnipinėjimas, sprogdinimus, nuodijimus ir taip toliau ir taip toliau. Ir jisai jau pasiekė tokį lygį, kad savo visuomenės jis nebegali suvienyti kažkokiu paprastu veiksmu. Todėl jam reikia prieš savo metinį pranešimą mesti 150 tūkstančių karių prie Ukrainos sienos, išsiųsti kažkokius diplomatus, įsivelti į žodinį konfliktą su vakarais, visiems pradėti grasinti. Ta prasme, kaip žinot, kaip vaiką auklė, jeigu tu vaiką auklėsi grasinimais, kažkuriuo metu jisai pradės nebekreipti tai dėmesio. Tai man atrodo, kad dabar, kad tam, kad jis mobilizuotų savo visuomenę, Putinui reikia vis drastiškesnių ir drastiškesnių priemonių, kad jisai išvaistė visą šitą grasinimų resursą. Nu, čia kaip su narkotikų dozėmis, ar ne, kad kartą paragavai ir po to visą laik nori efektų ir tau reikia didinti, nes tai jau nebeveikia. Bet yra tada kita rizika. Jeigu tu per daug perspaudi ir ieškodamas priešo, tai visuomenėje suprantama, kad jie kalti ir dar ko nors, o nepaisant to padėtis blogėja, tai rizikuoja anksčiau ar vėliau, jeigu tau nebeliks netgi kažkokio morkos arba puterbrodo ar dar ko nors, kurį galėtum pasiūlyti. Tai tu rizikuoji, kad visų pirma, pyktis atsisuks prieš tave. Mes turime daug tokių režimų istorijų pavyzdžių, kur irgi pradėdavo vienaip, o po to baigdavo visiškai kitaip. Ir man atrodo, tai yra tas dalykas, kuris tikrai dažnai kamuoja irgi vakarų politikų ir diplomatų protus. O kas bus, jeigu staiga prasidės ten va, tikrai didelis bardakas? Tai būtent, aš manau, kad čia yra viena iš didžiausių vakarų problemų, kad niekas realiai turbūt išskyrus kokį nors ten penketą think tankų negalvoja, kas būtų, jeigu pasikeistų režimas Rusijoje. Gal labiau galvojama dėl Baltarusijos, bet irgi nebūčiau tikra. Bet aš tai dėl to optimizmo, kad vis dėlto Putinas perspaus, nebeturėdamas saldainio grasinimais ir tai praras
na, kitaip tariant, ir taip sukels maištų šalies viduje, tai nesu tokio optimistė, nes jis labai sėkmingai per visus tos dalykus, kuriuos išvardino Dovydas, labai sėkmingai tą ir daro. Kai tu nebeturi pinigų, tai tu bandai palaikyti savo kaip lyderio veidą, tuo pačiu palaikydamas tave palaikančios tautos dalies veidą, o ta tautos dalis yra nemaža, ką jisai bedarytų, nesvarbu, kiek tų pinigų nėra. Irano pavyzdys rodo, kad kuo labiau tu spausti režimą, tuo ilgiau žmonės kaip tik tai pripras su tuo gyventi ir jiem atrodys viskas ok. Bet tai, kad jisai elgiasi kaip nori. Žiūrėkit, ką jis dabar daro su tuo pačiu Navalnu. Žmogus yra tiesiog mirtinai pūdomas kalėjime ir Rusijos visuomenėje be mažų išimčių, iš tikrųjų mažų išimčių, jeigu skaičiuosim procentais, kas dėl to protestuoja, visiems yra viskas ok. Žmonės yra studinami į kalėjimus, na gerai, į laikinojo sulaikymo izoliatorius, už muzikos grupių retvytus kažkokius, kas mums iš čia žiūrint jau galvose nesutelpa, vakarams, tiems seniesiems per šimtmečius vakarams, aš nelabai įsivaizduoju, kaip iš vis gali tripti galvoj, ir aš manau, kad jiems tiesiog įvyksta tokia atmetimo reakcija, kad maždaug taip negali būti, čia yra kažkokia klaida. Bet taip yra, ir Putinas tą daro labai sėkmingai jau daug metų. Tai ir nemanau, kad per artimiausius porą metų jiems staiga šita praktika pasirodytų kaip nepasiteisinanti ir kad jis nutartų ją keisti ko nors kitu. Aš tik tai norėjau pasakyti, kad sakydamas tai, kad jis išnaudoja savo tą grasinimų limitą, aš turėjau omeny ne optimistinį variantą, kad kažkas nutiks Rusijos viduje, bet priešingai, kad jam reikės didesnės agresijos ir naujo kažkokio konflikto žydinio, nes Ukraina jau yra išgrota tema, ar ne? Tai vat aš kažkaip nežinau, man atrodo pavojingai jisai žaidžia. Kad tai... Jo, bet iš kitos pusės guodžia šiek tiek tai, kad visiškai nėra visuomenėje jokio entuziazmo. Apklausos ir panašiai rodo, naujiems avantiūrams jau nebėra taip, kad visi kažkada reikia krimnaš. Kai prasidėjo nesąmonės Sirijoje, iš pradžių buvo žmonėms, nu gražu pažiūrėti, mūsų lėktuvai ten skraido, mūsų pačių kentėjusių nėra, tai viskas faina ten tada. Bet pradėjo žmonės klausinėti ir jį savęs ir ten pat, o kiek tai kainuoja? Kiek kainuoja Libijoje visi dalykai, kiek kainuoja Čade visi dalykai, visi pradeda jausis, kad čia jie yra apvaginėjami. Ir tarsi aš neturiu irgi didelių iliuzijų, kad staiga visi rusai pradėjo pasidarys labai dideliais revoliucionieriais, demokratais ar dar ko nors. Ypač atsižvelgiant, kad, pavyzdžiui, po Navalno grįžimo į Rusiją jo reitingas, teigiamas reitingas netgi sumažėjo Rusijos pačios tarpe ir daug žmonių yra, kurie žiūri labai tikrai neigiamai. Tačiau kai kuo daugiau žmonių pradės savęs klausinėti, palauk, kur mano žadėta didesnė pensija, o kur mano žadėta didesnė alga, kur mano žadėta dalykas, nu vis tiek kažką turės tas nepasitenkimas virsti. Ir nesakau, nu socialinis kontraktas, ar jis rašytas, ar jis nerašytas, bet jis, jo laikymas, jis yra sėkminga režimo išsilaikymo sąlyga. Ir kai tai socialinis kontraktas įmamas pažydinėti ir pažydinti nuolatos, vis daugiau šansų, kad reikia tik vienos mažos bikštėlės, kad ir jos nereiktų. Ir šitame kontekste aš norėjau vėlgi ne tai, kad vėl grakščiai pereisti į kitą temą. Jo, sklandžiai kitą tik pereiti temą ir nežinau, ar jūs pastebėjote, kad net kiek metų mes esame jau Europos Sąjungoje, nes visai neseniai buvo vėl ta data. 18. Tas įstojimo gimtadienis. Nuo ketvirtų. Jo, nuo ketvirtų metų. Matau vėliavėlę Europos Sąjungos ant lempos užkabintą. Jo, ir dabar klausimas jums, ir čia vienas iš tų klausimų, kurios ko gero būtų galima įtraukti panašių kaip ir apklausoje draudžiamų klausimą, nes jį labai sunku atsakyti, bus taip ar ne. Vis dėlto, kur jums narystė fainesnė, Europos Sąjungos ar NATO? Negalima lyginti, bet palyginti man NATO. Tai aš sakau, kad negalima lyginti kaip ir apklausoje, negalima lyginti, bet vis dėlto palyginkim. Aš gal irgi pritarčiau Ritai, kad NATO. Aš galiu paaiškinti, kodėl. Aš tiesiog jaučiuosi saugesnė kiekvieną kartą, kai tie NATO naikintuvai kokią nors progą, nes be progos jie neskraido, sudrebina orą virš mano galvos ir virš viso Vilniaus miesto slauno, man iš tikrųjų pasidaro labai labai gerą. Tai turbūt, jo, tas saugumo klausimų, tai savaime suprantama, kad NATO yra tas toksai, kur tu turi tokį apčiuopiamą saugumo jausmą, bet man aš tada vien dėl to, kad būtų ir kitokia nuomonė kažkaip... Europos Sąjungos narystė gal svarbesnė tuo, kad mes iš tikrųjų neįtikėtinai pasikeitėm kultūrinę prasme. Mūsų visuomenė pasikeitė visiškai, jeigu tu pagalvotum, kokiuose kiemuose mes augome ir kaip buvo kalbama apie, nežinau ką, turbūt standartiškiausias būtų pavyzdys apie gėjus, tarkim, ar ne, arba kaip buvo mąstoma apie kažkokius kitokius dalykus. Tas pasikeitė visiškai 180 laipsnių kampu ir manau, kad Europos narystė Europos Sąjungoje
tai labai smarkiai prisidėjo prie šitų dalykų. Ir visi šitie šeimų maršai, kurie yra ir tam tikrą prasme prieš Europos Sąjungą irgi nukreipti, prieš europietiškas vertybės, tai rodo, kad netgi tie žmonės, kurie tam nepritarė, mato, kad Lietuva labai smarkiai pasikeitė. Ne, tai čia taip gali pasirodyti, kad mes truputį prieš Europos Sąjungą. Ne, aš suprantu, kad aš irgi ne prieš NATO, aš irgi suprantu, kad NATO... Ne, aš labai atsiprašau dėl savo provokacinio klausimo, bet man jo reikėjo tam, kad galėtumėme užbaigti Rusijos temą ir dar sklandžiau pereitumėm prie visai jau pačio paskutinio dalyko, kadangi jau mes pradėjome lyginti Europos Sąjungą ir NATO, Europos Sąjungą. Tai vis dėlto, be jokios apklausos, va tarp mūsų čia keturiese šnekatės, kas turėtų važiuoti ir atstovauti Lietuvą Europos vadovų taryboje? Koks skirtumas? Kas parašyta dokumente, kad turi atstovauti, tas tegul ir atstovauja, kaip suprantu, premjerė. Tai, nėra, man atrodo, dokumentų. Tai čia vat ir bėda, bet man atrodo, kad puikiai galėtų susitarti prezidentą su premjerė ir pasidalinti. Iki Lisabono sutarties buvo labai gražiai, galėjo važiuoti du žmonės, dabar gali tik tai vienas žmogus važiuoti ir tam yra problema, kad vieta viena, o kandidatai du. Iš tikrųjų, tai tikrai galėtų susitarti ir būtų labai puikus pavyzdys, nes dauguma atstovaujamų valstybių siunčia premjerus. Iš tikrųjų, man atrodo, du ar trys tik tai važiuoja ne premjerai, bet susitarimas būtų puikus pavyzdys, galintis stiprinti tą vienybę, apie kurią taip gražiai yra daug šnekama ir iš tikrųjų per mažai daroma, jeigu sudėsim tos porą rūmų vieną prospektę, kitus Daukanto aikštėje. Bet Daukanto aikštės rūmuose, parke vidiniame, yra šuniukams skirtų, šuniukų paliekamų kakučių surinkimui skirtų maišelių stotelė. Pagalvokit štai savo, ką Grikis padarė. Ir tai, ko gero, yra vienas dar vienas iš tų europėjimo požymių, apie kuriuos kalbėjo ką tik Dovydas. O jūsų pasiūlymas, beje, važiuoti pailiui buvo visai fainas. Aš neprisimenu, kažkada Erlickas netgi buvo pasiūlęs tam, kad išspręstų tą amžinąją dilemą, paskelbti visas lyginės dienas gedulo, o ne lyginės vilties dienomis. Tai čia lygiai taip pat galėtų, kad į lyginius susitikimus važiuotų, sakysime, prezidentas, o į nelyginius važiuotų premjerė ir būtų tikrai saliamoniškai išspręstamam ir galų gale visi jau būtų pasiskaičiavę ketverius metus į priekį, kur kas važiuos ir žinotų savo dienotvarkę. Bet prieš tai reikėtų apklausos. Į nelyginius turi važiuoti kuris, o į lyginius kuris. Jo, prieš tai reikėtų apklausos ir mėly Laisvės TV žiūrovai, pažiūrėję šitą įrašą, jūs galėsite patys po komentaruose, po Facebook'e, po nuorodai į šitą įrašą pasidaryti savo apklausą. Ir išskirti savo nuomonę įvairiausiais klausimais, ne tik tai klausimais, kurie klausinėjo prezidentas tiek berniukų, tiek Lietuvos šiaip žmonių, bet ir kitais, kuriems gali būti pasidarot mažą mini povą, sužinote ir tie tada jau žinote, kaip jums atitinkamai elgtis. Mes jau pašnekėjome visą akademinę valandą, tai aš galvoju, kad tiek atsižvelgiant tai, kad moksleiviai jau grįžta į klases, solidarizuokime su jais ir netęstime labiau daugiau pokalbio negu akademinę valandą. Ne viską spėjome aptarti, tačiau visko aptarti, kodėl yra neįmanoma, tai ką aš noriu jums labai padėkoti Ritai, padėkoti Brutai, padėkoti Dovidai, padėkoti savo už tokį sklandų moderavimą ir tokį seamless perėjimą iš vienos fotelės į fotelę. Ir atsisveikinti su visais Laisvės TV žiūrovais, iki kito pasimatymo, žiūrėkite Laisvės TV įvairiausias laidas, čia buvo vyriausiai Lietuvos komisija. Ate. Aš dar noriu pasakyti, kad aš iki galo nežinau, ar tai tikrai Grikio nuopelnas. Atsiprašau, jeigu pripaišiau Grikiui nesamus dalykus. Ir man atrodo, Dovidas kažką irgi mojuoja. Dar nori sakyti, ar ne? Ne. Aš pirmais norėjau sakyti, kad žmonės komentaruose siūlykit, apie ką dar reiktų padaryti apklausą, bet čia jau praėjęs. Čia savame suprantame. Bet savame suprantame, kad Ritos postskriptumas turėjo būti apie šuniukus. Ačiū ir iki. Ate. Ačiū. Ate.